gražūs daiktai. Savaitė tarytum septyni gražūs dideli daiktai. Lietaus dulkės tarytum prabangus, meiliai apmąstomi kapronai, kilė iš vos juntamos minties, drėgmės ir kvėpavimo. Vėjas ir žmogus varto knygos lapus, tarytų pažiopčiotų, ar kartu su visais negrabiai tupinėtų apie vietas, kurias paliko kažkur tarytum liga pradingusi moteris. Šiandien esi lyg apsaus sienelė kampe, tarsi švelniavos kaltūnėlis po skrybelę. Šlapinės tartum vertum ar jausmais lyg mane ir anglį tavy sietų švelniausias meilės ryšys. Kapinai veja savo pilkas virves, kažkas jas sugauna kažkur kairėje, regis. Jis ieško ryšio arba panašumo, lyg vertų karolius ar užvaldytų pasaulį, atrasdamas prievarą. O čia aš paskaitysiu ištrauką iš naujo romano, kurį pristatinėsime su savo bendraautoriu per Vilniaus knygų mugę. Ir tarytum pratęsdama buvusią diskusiją apie poezijos ir prozos skirtumus. Šita ištrauka buvo pateikta į du poezijos renginius ir buvo pripažinta kaip eilėraštis. Man netrūko dykinėjimo dvasios malonės. Ir prierašas citata, būtinybė kalbėti ir troškimas likti neišgirstam. Polis Elivaras. Man netrūko dykinėjimo dvasios malonės. Skorpionas tarytum visas raidynas krutėjo tarytum rašydamas. Ornamentų bokštai, bokšteliai, bičių betos, etos bučinių. Ilgas ženklų kelias kadaise atvedęs prie pastangų būtų. Purpurinis paukštis pražydo druskos lizde tarytum sukruvintas, visa kilo taip tarsi leistųsi ir skleidė tarytum trupėtų, pramanytos neršė būtybės ir krištolo nebūtis. Akise vykstantis padaras obelų laikrodis pasklidęs ant tako. Čia mokinausi, jog paremdamas makrą norėtum būti mano ir ne mano mylimas. Kraujas buvo tirštas tarytum pilnas plunksnelių. Mane apakino kibirkštis tarp saulėlydžio ir tavo aštraus peties kontūro mylimasis. Regėjau plunksnelę akimirką gaivinančią ornamentą ir jau kitą sekundę jį sugadinančią. Regėjau ją sugriebę raukšlėtą ranką primenantį seną pirštinę. Nežinia, kas pakeitė mano klausą. Girdėjau kartoninėse parduotuvių dėžutėse gurkštalėlis, besivartančios nuo vieno šono ant kito. Sakei man, kad grakštus sakiniai vien tik nuovargį sukelia, taigi bandžiau murmėti sau. Sidabras, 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 sidabras. Neturėjau kitų įrankių, kai tik be perstogės nutylėti apie moterų turtą suteptą krauju ir emulsiją šviečiančią virš visų kūnų. Jai neprireikia mirti, nes nėra gimusi. Neturėjau kitų ginklų, kaip tik kalbas apie kūnus, spalvotus kibirėlius pievoje, kad paliktumėte ramybėje dvasią. Man netrūko dykinėjimo dvasios malonės. Dykinėjimo dvasiai trūko džiaugsmo malonės. Dabar mane linksmina mano kalvos kalba.